Apsiniaukę šiandien yra taikos dangus. Nei mes, nei kas kitas pasaulyje nežino, ką lems rytojus. Kaip ten? Kur? Maskvoj. Tai Lenkas pirmą šovį. Tai nušovė ir tik sužydė. Sužydė, bet kai daktaras atvažiavo numerį. O dabar vokiečių. Virš valstybės yra audra. Kaip nors išplauksiu. Jūs ką galvojat? Mūsų kariuomenė nieko negali. Čia per daug žmonių. Turiu minį aplink mūsų, aplink Lietuvą. Turinių neužpildyta forma tampa labai neatspari išorės poveikiui. Kaip ir pūstas balionas. Jeigu į jį bakstelsit, adatėlė liks tik skutai. Atsargiau, žinodit. Taip ir su valstybė. Tamsta gyvenat name? Būti. Kokio dydžio? 250 kvadratinių metrų. Daug kokio? Turėdami plotą, kuris yra nepakankamai užpildytas žmonėmis, mes niekaip nevaliosime jo išlaikyti. Tuštuma yra pagrindinis mūsų priešas. Mums liko labai nedaug laiko. Mums tiesiog praris kažkurį iš didžiųjų valstybių. Aš turiu sprendimą. Atsarginė Lietuva. Lietuviška kolonija užjūriuose. Čia tokia idėja, toks dalykas tikrai. Kiek laiko tu prieš šitą dirbi? Ir sakykime, kelionė trunka savaitę pirmin ir savaitę atgal. Čia bus daugiau nei 4 metai visus Lietuvos iškelimų. Nežinau, man truputėlį isteriškai skamba. Kviečiame mūsų universiteto skudutininkų ansamblį. Čia tik tuščias pinigų švaistimas. Gali, pavyzdžiui. Čia galbūt paskutinis čempionatas Europoje. Aš visada galvojau, kad mes biedna valstybė. Aš galvoju, gal mamai valgomajam ten lovą patiesi? Mano mamai valgomajam.